trenerių jūsų mintis? Na, džiaugiamės, kaip ir tikėjomės, buvo daugiau puolimo rungtynės, nes tiek žiūrint į Lietuvos ryto sudėtį, daugiau yra puolančių tipo žaidėjų. Ir pirmoji pusė gal šiek tiek kažkokie pradėjom susikausti ir tos kelios klaidelės neleido mums atsiplėšti, bet labai džiaugiuos antra pusė, ypatingai trečių kelinių, kai viską pradėjom nuo gynybos ir tada puolimas atsirišo ir susikrovėm persvarą, kurią ačiū Dievui neleidom ištirpti. Priekinė linija sužaidė gana solidžiai, daug taškų primėtė, kaip jie šiandien? Na, rotavom juos, visi trys gavo žaisti. Ir be abejo, tiek Simas, tiek broliai prisidėjo prie mūsų pergalės, akcentavom tą jų žaidimą ir tas mums pavyko. Kiek įtakos turėjo palaikymą šiandien, vis tiek susirinko per 5000 žiūrovų? Na, džiaugiamės, kiekvieną kartą džiaugiamės. Panevėžy žais prieš tą patį Lietuvos rytą, prieš tą patį trenerių stiprų štabą, tikrai yra labai malonu varžytis ir ne tik varžytis ir nugalėt. Tai, kaip jau minėjau, gal ta arena ir mus iš pradžių slėgė, taip norėjom greitai pasiekti tą persvarą, kad perskubėdavom. Dvi pergalės dabar atitrūko, dviem pergalėm nuo Lietuvos ryto, antra vieta reguliariajame sezone jau kišenėje? Ne, dar ir dabar galvoju, ar nebusim padarę klaidos netakai paskutinės atakos, kadangi viską gali lemti skirtumas. Manau, kad nieko nereiškia. Kaip matot, mes šiemet dėja kartais esam tokia komanda, kad laimėm prieš stiprias. Ir po to pralaimėjimo atrodo tokias rungtynės, kurias turėtumėm laimėti. Bet be abejo, kažkokį pranašumą turim ir stengsimės tą pranašumą išsaugoti. Jūs turėjot savaitę, Rimas Kurtinaitis turėjo beveik dvi. Pamatėt kažkokių pakeitimų lyginant su Tomo Pačėso komanda? Be abejo, mes šito labai bijojom, kadangi nežinojom, ką jį mums pateiks. Buvo matę dvi rungtynės, bet be abejo 10 dienų didelis laiko tarpas. Buvo be abejo gynyboje šiek tiek pakeitimai, sudėti, kaip mato, daug žaidė, su ko ir tikėjome, su mažu penketu, su pataikančiam žmonėm. Ir kažkiek tikėjimas, kad bus labiau poliminė komanda. Treneris skanduoja, ačiū Jums ir kad Maksvytis geriausias. Sutinkat? Na, vieną dieną geriausias, kitą dieną gali būti jau blogiausias po pralaimėjimo, bet be abejo džiaugiuosi. Per pirmą susitikimą pusę Baronas pelnė 16 taškų, per antrą tik 3, kaip pavyko išjungti žaidimą? Na, su Baronu man tokia situacija, jie žaidžia, vadinkim taip, žaidžia su kamuoliu situacijas ir visi keturi įsidėstė metikai, taip kad kažką reikia aukoti, mes nusprendėm šiek tiek mažiau eiti į pagalbas ir galbūt dėl to daugiau taškų pelnė ta žmogus, kuris žaidė su kamuoliu ir didelis žmogus, kuris tą darė, taip kad čia kažkiek aukojom, be abejo. Grįžtant atgal, džiaugiamės pergalę, bet atrodo, kad daug ką galėjom padaryti geriau.